Sveiki žvėjai, su jumis sveikinasi klubas FVS ir norėčiau pranešti, kad turėsim naują rubriką, kuri bus skirta žmonėm, kurie mėgsta kažką gaminti, konstruoti, padaryti patys. Tai vadinsis FVS dirbtuvėlės. Ir šioje rubrikoje mes parodysim, kaip pasidaryti priedus prie valčių, kaip juos prikonstruoti, prisitvirtinti, priedus prie platformų, kas žvejoja feederių ir aišku, sistemėlės, kaip susirašti įvairias tiek spinningė, tiek feederyje, tiek plūdinėje. Tai yra, laukia daug įvairaus įdomaus turinio, taigi spauskit prenumeruoti, paspauskit like ir aišku, tą mažą dzilin varpelį, kuris primintų jums, kai išeina mūsų nauji video ir nepamirštumėte jų pažiūrėti. Laukia tikrai daug įdomaus ir naujo turinio, o mes važiuosim, žvejosim, kažką konstruosim ir bandysim parodyti jum. O dabar pasižiūrim, kaip mums su Simonu sekėsi žvejybą Nemune, kur važiavom truputį panaktinėti. Ir ar sugavom kažką, pasižiūrim video. Sveiki žvėjai, su jumis vėl sveikinasi klubas FVS, taigi Simas. Sveiki bičiuliai. Ir aš Edvardas. Taigi šiandien gan vėlokai, net nepasimėjau laikrodžio, Simai, kiek valandų? 8:00. O 8 valandą esam prie vandens, truputį ieškojom vietos, pasivažinėjom ir radom tokią vietikę. Po nusiekimo truputį krantas slidus, vos neišsivartėm čia su visom platformom, bet nieko, viską pasidarėm, susidėjom, masalai ant stalo, jau kaip paruošti. Atstumas netolimas, 17-20 metrų. Bandysim Nemuną, va. Nemuniukas. Nu ką, susimaišėm jaukus. Vienas. Tai yra du pakeliai River Special tubertinio. Va, jisai. Daug visokių dalelių. Dar truputį reikės padrėkinti, jis toks įdomus labai. Ir antras, du pakeliai Gold Medal Yellow tubertinio. Šitas drėkintas tiek pat, bet jis va geriau limpa. Tai vienam reikia dar truputį dadrėkint. Gaudysim srovėjai. Tai va, jaukai kaip ir paruošti. Ir einam gaudyti, susitiksim prie vandens. Tai va, koksai mūsų svaišių stalas. Turim netgi kukurūzo, skandintų dzikų, gyvų dzikų, kurie ropoja jaukia, pinkų, matyliaus ir aišku, jo didenybės liekas. Pavadelinė paruošta. Kol kas jauko tik tais neprisipyliau, bet tuoj prisipilsiu. Turim reik pro šeryklų visą krūvą. Va, kokios gražuolės. Pavadėliai. Power pantomas. Bet viskas surišta pavadėliniai. Aišku, dėl viso pikto pasijėmų, vat visą amuniciją susirišimui. Va, visi kabliukai. Jeigu mažu ką, reikėtų dasirišt kažką. Šiaip pavadėliniai netelpa visi kabliukai, visi storiai ir panašiai. Tai. Tai va, tiek apie masalus. Einam gaudyti. Svarbiausia, kad nebūtų kaip praeitą kartą. Gražus, gražus, ors, viskas tvarkoj. Super. Ir prasidėjo.
laukim žolių, salų, medžių, nešims viskas. A geriau, tai ten, ten palauk, ten, ten rūsins? Nu. Ten mačiau prieš tai, prieš tai einam krantę, porą žmogeliukų primarino. O, plakentų? Karšiukas. Karšiukas? Aha. Jo, karšiukas. Jo, karšiukas. Amatyliaus? Jo, karšiukas. Nu, pelekas ne geltonas. Ne, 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 karšiukas. Nu, matylius suveikė. Nedidelis, bet karšiukas. Pradžia yra. Biškiai karmuškė matyliu. Gal pastatysiu kaip tada. Normalus tas matylius ir... Кензо, представляет наша Раша Нямун. Сорвался вейксмас. Aš galvoju, gal čia buvo tikrai tokie aukštesnė, iš karto brodskai, bet tokie, bet aukšto. Prasme, čia rykla nusileidžias kokį 15 centimetrų. Turi? Kažkaip įdomiai. Ne, ne, ne. Ne, galbūt karš, tai dar pilna šia rykla jaučiu. Arba jau sunkiai man čia. Ne. Labai piktas. Piktas kažkas. Žiobrit, ne? Jo. Žiobrit, tai jo, jie yra kovotojai. Bet va, iš karto gyvų dėkų žipsnelis ir žiobriuk. Pasišnekėjau. Ir tave atlankė. Aukšlensi. Okay.
didelį. A few moments later. Nu ką, su temu laukiam, laukiam ir sulaukiam. Apa, apa. Biškis sunkiai matosi, bet... O, karšiukas. Jėga. Dabar parodinau. O. Gerai. Nu ką, naktinėjom. Gaudom tokius plakius. Karšiai kažkaip pinoringi. Buvo atvažiavant pasieniečiai patikrint. Dar dirba savo darbą. Sims dar visi ryšus. Bet tuoj baigs. Nu ką, baigiam savo pasirodymą. Tuo ištrauksim žuvis.